Sveiki kolegos mokytojai, mokiniai, tėveliai, progimnazijos bendruomenė. Jūs žiūrite pirmąją Vilniaus Jono Basanavičiaus progimnazijos video laidą. Šį kartą matysite, kas ir kodėl augina troškimų medį. Kokiais talentais Lietuvos, o gal ir pasaulio scenas papuoš mūsų progimnazijos mokiniai. Kuo šį kartą nustebins jaunučių chorų festivalis Šviesa. Na, o pirmąją laidą baigsime kalėdiniu sveikinimu. Tapytoja, dailės mokytoja Grytė Pintukaitė Valečkienė surengė vaikų piešinių parodos konkurso troškimų medis baigiamąją šventę. Renginį vainikavo vaikų norus ir svajonės simbolizuojančio medelio šermukšnio sodinimas. Jaukia šviesiai rudenišką popietę Lakštingalo skvere, Konarskio gatvėje besibūriuojantys žmonės traukia smalsių praeivių dėmesį. Margaspalviais lapais pasipuošusiame skvere buvo sodinamas vaikų norus ir svajones simbolizuojantis šermukšnis. Medelio sodinimas – tai vaikų piešinių parodos konkurso troškimų medis baigiamoji šventė. Idėjos ir konkurso autorė, tapytoja, dailės mokytoja Grytė Pintukaitė Valečkienė. Nes žmogaus didžiausia paslaptis tai yra šviesti ir žinoti, ko nori šiam pasaulyje. Ir būtent, kai žinai, ko nori, tai ir svajoji. Todėl mums taip ypatingai padeda ir vaikai, nes jie moka svajoti. Ir štai esu labai laiminga, kad tiek daug nuostabių žmonių padėjo įprasminti šią idėją ir ją įgyvendinti šiame simbolinėme Lakštingalo skvere, kuris yra visai šalia Basanavičiaus progimnazijos. Medelio sodinimo šventėje dalyvavo ir vaikus pasveikino Seimo pirmininko pavaduotoja Irena Degutienė. Ji pasidžiaugė vaikų kūrybiškumu, dėkojo dailės mokytojai Grytei Pintukaitei Valečkienei už puikią iniciatyvą surengti tokį gražų renginį. Šiandieną bus pasodintas šermukšnio medis. Kodėl šermukšnis? Turbūt todėl, kad bus uogos. Uogos raudonos, skaiščios, kurios šitam rudeniniam lauke kitais metais tikrai atrodys viliojančiai. Ir jūs, ar atėję iš Basanavičiaus progimnazijos, ar iš kitos mokyklos, galėsit prieiti prie to medžio ir staptelti ir susimastyti. O ko aš noriu? Ką aš galvoju? Apie ką aš svajoju? Seimo aplinkos apsaugos komiteto pirmininko pavaduotojas Paulius Saudargas kalbėjo apie tai, ką reiškia šermukšnio medis, akcentavo, kaip svarbu skatinti vaikų norą kurti. Aš pats buvau nuoširdžiai nustebęs, kad iš dalies taip paprastai galima visą tą padaryti, reikia tik norėti. Ir tai ko gero rodo, kad mes pagaliau pradedam pasiekti, ką per 20 metų valstybėje bandėme sukurti. Tai yra pilietiška, bendruomeniška visuomenė. Kai iš tiesų užtenka ištiesti vienas kitam ranką, užtenka būti kartu ir tai išties padaro visuomenė visiškai kitokia, miesto erdvės visiškai kitokios, jos yra savos, jos yra mūsų, pasirodo, mes juose galima irgi kažką kartu padaryti. Piešinių konkurse troškimų medis dalyvavo Vilniaus naujamiesčio moksleivių namų dailės ir teatro studijos paveikslas bei Vilniaus Jono Basanavičiaus progimnazijos dailės studijos paletė mokiniai. Konkurso laureatus paskelbė ir apdovanojimus įteikė Seimo pirmininko pavaduotoja Irena Degutienė. Finalinis renginio akordas – šermukšnio medžio sodinimas skambant fleitos garsams. Pasodintą medelį mokiniai papuošė rankdarbiais. Šventės nuotaiką skaidrino Vilniaus chorinio dainavimo Liepaitės jaunučių choras. Jau ketvirtus metus mūsų progimnazijoje vyksta gražia tradicija tapęs renginys – jaunųjų talentų konkursas. Šiemet mokiniai buvo kaip niekad išradingi. Jaunieji atlikėjai padovanojo susirinkusiai publikai nepakartojamą reginį. Rudeniškai žvarbę, darganota lapkričio 15-osios popietė Vilniaus Jono Basanavičiaus progimnazijoje vyko jaunųjų talentų konkursas.
Šis renginys tapo gražia tradicija, rengiamas jau 4 metus. Jaunieji atlikėjai padovanojo susirinkusiai publikai nepakartojamą reginį. Skambėjo dainos, buvo šokami įvairių stilių šokiai, grojama elektrinė ir paprasta gitara pianinu. Kiekvieną pasirodymą lydėjo audringi aplodismentai. Koncerto scena buvo išpuošta įvairias spalvėmis gėlių kompozicijomis. Progimnazijos bendruomenė paminėjo Tarptautinę tolerancijos dieną, kurios simboliu šiame tapo gėlė. Visuomenėje gyvena skirtingi žmonės, todėl labai svarbu gebėti toleruoti kitą ir taikiai sugyventi. Gėlė gali tapti simboliu, sujungiančiu skirtingus žmonės. Jaunųjų talentų konkurse nustebino mokinių pomėgių ir kūrybinių gebėjimų įvairovė, drąsa, meninė išmonė ir pasirengimas. Sunkus ir atsakingas darbas teko vertinimo komisijai. Susumavus rezultatus, buvo paskelbti konkurso nugalėtojai. Pirmoji vieta atiteko 6 D klasės mokiniai Austėjai Drevinskai. Antrąją vietą iškovojo 6 klasės mergaičių kvartetas Gustė Sadlauskaitė, Ugnė Bernatonytė, Vakarė Zozaitė, Greta Vokietaitytė. Trečiąją vietą džiaugiasi 8 D klasės mokinė Ieva Samardokaitė. Komisija taip pat skyrė nominacijas atlikėjams. Geriausiu instrumentiniu duetu tapo 8 klasės mokinės Gabrielė Tumaitė ir Silvija Strazdaitė. Už elegantiškiausią pasirodymą apdovanota 8C klasės mokinė balerina Gražina Žilinskaitė. Kūrybiškiausi buvo 6A klasės grupė Gimė magnetofone. Originaliausia išrinkta 6D klasės mokinė Viktorija Smolskaitė. Turi jis angina, to su jis kankina, a negali ištarti, baisiai nori gerti, šimta prokodinas, aprokinoninas, aštis jam nekrėda. Džiaugiamės, kad mūsų progimnazijoje mokosi tiek daug kūrybiškų ir artistiškų mokinių. Tikime, kad šis renginys bus toks pat populiarus ir kitąmet. Jaunučių chorų festivalio įkvėpėja, pagrindinė organizatorė ir rengėja muzikos mokytojo metodininkė Jelena Skupienė jau 2 metus iš eilės surengė Vilniaus miesto jaunučių chorų festivalį Šviesa. Šiemet šiame festivalyje dalyvavo net 15 jaunučių chorų iš įvairių Vilniaus miesto mokyklų. Pamiršę visus rūpešius ir priešventinius darbus, Vilniaus Jono Basanavičiaus progimnazijos mokytojai ir mokiniai sukvietė Vilniaus miesto mokyklų jaunučių chorus į jau 2 metus vykstantį Vilniaus miesto jaunučių chorų festivalį Šviesa.
Šventę organizavo Vilniaus Jono Basanavičiaus progimnazija. Būkite šiandien šviesos angelai, kurie savo balsais pažadins šventų kalėdų dvasę. Linkiu visiems gražaus renginio ir pačių geriausių emocijų. Renginio įkvėpėja muzikos mokytoja metodininkė Jelena Skupienė. Pati didžiausia šviesa, kuri yra šalia jūsų, mėly vaikai, tai yra jūsų mokytojai, kurie dabar stovi. Jie ir jūs stebėsite vieni kitų pasirodymus šią tikrai nuostabią, gražią dieną. Mūsų yra labai daug, tad būkime labai labai kantrus. Žinokime, jog į muzikos ir meno pasaulį turime įsileisti tylą tam, kad išgirstume muziką. Šią gražią idėją įgyvendinti paskatino didelis noras suburti Vilniaus miesto bendrojo lavinimo mokyklų jaunučių chorus ir jų vadovus į vieną gražią šviesos šventę. Gruodžio 13 dieną mokykla buvo pripildyta muzikos garsų, vaikų juoko ir visuotinio miesto šurmulio. Šis vaikų balsų sambrūzdis skleidė gerąją naujieną apie artėjančias didžiąsias metų šventes, šilumą, kurios visiems trūksta, gėrį, kurį turime dalinti kiekvienam. Antrasis jaunučių chorų festivalis Šviesa subūrė 15 Vilniaus miesto jaunučių chorų iš įvairių mokyklų.
Šventės dalyviai bei mokinius paruošę mokytojai buvo apdovanoti padėkos raštais. Dainininkus ir jų mokytojus džiugino gausios rėmėjų dovanos. Tikime, kad šis gražus renginys gyvos ir kitą metą bei suburs dar didesnį chorų būrį. Taip jau sutapo, kad mūsų pirmoji laida transliuojama kalėdinių švenčių metu. Jūs sveikina Vilniaus Jono Basanavičiaus progimnazijos direktorė Gražina Šoblickienė. Mėly mokytojai, mokiniai, tėveliai, gerbiama mokyklos bendruomenė. Džiaugiuosi, galėdama padėkoti už bendravimą, už jūsų darbą ir pasveikinti jūs artėjančių šventų kalėdų ir 2014 metų proga. 2013 metais gražiai gyvenome, sėkmingai mokėmės, sužinojome daug naujų dalykų, nuveikėme daug prasmingų darbų. Džiaugiuosi ir dar vieną naujovę mūsų progimnazijoje – video laida, kuri tikiuosi virs nuolatinė ir pastovi. Šiltų ir jaukių jums šventų kalėdų, netikėtų dovanų, sėkmingų, laimingų ir džiaugsmingų, 2014 metų. Jūs žiūrėjote pirmąją Vilniaus Jono Basanavičiaus progimnazijos laidą, kurią rengė Asta Šalkauskaitė, Aurimas Vėta, laidos vadovas Valentinas Devetnikovas.